Rugsėjį, kada į mokyklas išeina mokiniai, į gatves išvažiuoja studentai, o darželinų, kurį tą vakarą nuvežti ir pasiimti vyksta tėveliai, eismo sąlygos stipriai pasikeičia nuo pat pirmųjų dienų. Dėl to būtent šį mėnesį siekiama atkreipti eismo dalyvių dėmesį, o ypač vairuotojų į tuos, kurie įvykiuose nukenčia labiausiai – pėsčiuosius. Šalia kone kiekvienos mokyklos perėjos paryškintos ženklais apsaugok mane. Prie šios bendrovės Lietuvos draudimas inicijuotos akcijos aktyviai prisideda ir Panevėžio rajono savivaldybė. Nauda pastebi mokyklų vadovai. Iš tikrųjų, manau, kad jos pasiteisino. Aš pats kaip vairuotojas irgi visada pastebiu jas. Ir va tas atnaujinimas, manau, tikrai yra geras dalykas. Ir tai ne tik dėmesys vaikam, dėmesys tiesiog mokyklai. Akciją skatinančios bendrovės atstovas Rimantas Misevičius apsaugok mane vadina viena ilgiausiai gyvuojančių socialinių akcijų. Šiemet įvyksta jau 19 kartą. Tikslas yra atkreipti vairuotojų dėmesį, ypač mokslo metų pradžioje, žodžiu, į saugumą keliuose, tikslu apsaugoti moksleivius. Lietuvos draudimas investuoja į moksleivių draudimą ir į specialiasias priemonės. Ir tikrai esame dėkingi savivaldybėms, kurios taip pat įsitraukia į šią akciją, pažymėdamos geltonais specialiais apsaugok mane akcijos ženklais pėsčiųjų perėjas. Panevėžio rajonas savivaldybė tikrai kiekvienais metais labai aktyviai ir labai geranoriškai dalyvauja šitoje akcijoje kartu su mumis ir esame jiems dėkingi. Akcija nesibaigia vien pažymėtomis perėjomis. Visą rugsėjį į eismo įvykį patekusių moksleivių tėvai gali kreiptis į bendrovę, kuri ne tik skatina mokinių saugumą, bet ir mėnesiui pasirūpina pastarųjų draudimu. Įvykus eismo įvykiui draudimo suma gali siekti net iki 5000 eurų.